Labas, Aurelija. Papasakok trumpai apie save. Esu atvykusi iš Panevėžio, atvykau čia į Vilnių bandyti laimės ieškoti ir manau, ją radau. Gal gali trumpai papasakot, kokie yra tavo pomėgiai? Mano pomėgiai yra maisto gaminimas, knygų skaitimas, mezgimas ir vaikščiojimas po gamtą. Kokį išsilavinimą esi įgijusi? Mano išsilavinimas yra profesinis vidurinis. Ir kokią specialybę baigei? Virėjo specialybę baigiau. Labai įdomu sužinoti, kiek ir kokių darbinių patirčių esi turėjusi. Esu turėjusi virėjo specialybę, pagal ją dirbusi vienus metus ir individualią veiklą drabužių komisas parduotuvė turėjusi. Aurelija, sakei, kad turėjai kelis darbus. Gal galėtum papasakoti apie paskutinį darbą? Ar tau teko dirbti vienai, ar dirbai komandoje ir kaip sekėsi? Taip, dirbau aš savo versle su drauge. Tai mes nusprendėm tai pabandyti, kiek mes esam verslios. Ir dirbau, tai buvo drabužių komisas parduotuvė, pardavinėjom drabužiais, komisais. Tai buvo pardavėjos darbas, kuris man labai patiko. Tai šitas darbas nebuvo susijęs su tavo specialybė virėjos, kurią tu buvai įgijus, tai buvo visiškai nauja patirtis? Visiškai nauja patirtis ir tai man patiko. Ir kadangi žinau, jog šiuo metu kaip tik jau turi pokalbį dėl naujo darbo ir turėtum nuo artimiausių metų įsidarbinti, gal galėtum papasakoti, kaip susiradai šitą naują darbą? Taip, šis darbas irgi bus pardavėjos, tai susiradau jį internete per darbo skelbimus. Ten man labai patiko darbo skelbimas tuom, kad jisai nebuvo sausas. Ir nusprendžiau ten išsiųsti savo gyvenimo prašymą ir po kelių dienų paskambino, pokalbiui pakvietė. O kaip sekėsi pokalbis dėl darbo? Pokalbis sekėsi labai gerai, nes vadovas labai buvo iniciatyvus ir pats pasakojo apie savo darbo pobūdį, kokie reikalavimai yra iš jų pusės. Ir man nereikėjo beveik nieko klausinėti, tik tai klausytis. Ir buvo labai glaudus ryšys tarp vadovo ir darbuotojo, toks įdomus pokalbis. Tai pokalbis pavyko sėkmingai? Taip. Aurelija, o sakyk, kaip tu nusprendei, kad tau reikia šito darbo ieškoti? Po ilgų galvojimų, svarstymų ir ieškojimų savęs nusprendžiau tai, kad man labai patinka bendrauti su žmonėmis, jiems patarti, padėti. Todėl ir nusprendžiau pardavėjos darbo ieškotis. O kaip tu galėtum save apibūdinti kaip darbuotoja? Tavo stipriosios ir silpnosios pusės? Stipriosios pusės tai, kad esu darbšti, atsakinga ir komunikabili, o silpnosios per mažas pasitikėjimas savimi, manau. Bet tau teko dirbti ir komandoje, kiek supratau, kai dirbai virėja ir paskui su drauge turėjai savo verslą. Kaip tau sekėsi dirbti komandai? Komandai įvairiai sekėsi dirbti ir buvo įvairių situacijų, kai neišgirdavau kažko tai ar ką, tai reikėdavo iš naujo perklausti. Bet požiūris buvo gana geras į mane ir nebuvo jokių tokių konfliktinių situacijų didelių, pakankamai geras. Kas tave labiausiai motyvuoja eiti į darbą kasdien? Kasdien eiti darbą, geras nusiteikimas, gera nuotaika,
Ir mėgstamas, svarbu darbas, kad būtų mėgstama. Taip. Sakyk, o tavo patirtis dirbant jau kelis darbus ir galėtum įvardinti didžiausias pasiekimas, ką tu jau pasiekei darbe? Pasiekiau, tai yra mano patirtis darbinė, tai kad išmokau vis naujų patiekalų gaminti, ruošti, bendrauti su klientais. Ir bendravimas, patarimas jiems, su kiekviena diena mes tobulėjam, augam, tai yra patirtis. Su kokiais iššūkiais tau teko susidurti darbe ir ieškant darbo? Man teko susidurti tai, kad mane blogai išgirsdavo darbuotojai ar klientai ir tekdavo suglumti, tiesiog tekdavo iš naujo perklausti, ką pasako žmogus ar kaip. Ir būdavo nelabai drąsu antrą kartą klausti to paties klausimo. Aurelija, kaip tu manai, su kokiais dar sunkumais gali susidurti asmuo turintis klausos sutrikimą darbe? Kad nekeista, tai yra psichologinės problemos, kurios labai paveikia žmonės, kurie turi klausos sutrikimų. Tai nenorėjimas bendrauti su žmonėmis, užsisklendimas savyje. Ir tai yra blogai, manau, tai paveikia žmogų ir reikia nebijoti kreiptis pagalbos. Tiesiog būti drąsiam ir kad ir pradžiai gali būti ir šeimos narys pagalbos paprašyti, ar jeigu ne, tada į psichologą ar šiaip kokią instituciją. Tai kaip suprantu, specialistai tam tikrus sričių gali padėti asmeniui turinčiam klausos sutrikimą susitvarkyti su tom problemom ir tai leistų jam geriau jaustis darbe. O kaip galėtų šis žmogus susikurti draugišką aplinką su kolegomis kolektyve, kuriame jis dirba? Reikia tiesiog papasakoti apie save labiau, apie savo lūkesčius, ką tu galvoji, ką tu mastai ir tai pašnekovas, darbuotojas, tavo kolega supras tave, pažins labiau ir žinos, kaip su tavim elgtis ir ką geriau nedaryti, ką daryti, ko nedaryti. Ar svarbu informuoti, kad tu turi klausos sutrikimą ir atkreipti dėmesį į atkreipti kolegų dėmesį į tai, kaip jie turėtų su tavim bendrauti? Aš manau, kad taip. Reikėtų vis dėlto pasakyti, nes tai darbuotojai, tavo kolegai bus geriau, lengviau su tavim bendrauti. Ir tau lengviau? Taip. Aurelija, ką tu galėtum patarti žmonėms, kuriems sunku surasti gerą darbą? Reikia nenustoti ieškoti, kad ir kaip sunku, žingsnelis po žingsnelio vis tiek anksčiau ar vėliau surasi. Reikia tiesiog ieškoti ir nenuleisti rankų. Kad ir internete, per draugus, pažįstamus. Yra įvairios institucijos, programos, savanorystė gali būti, internetinės pažintis, draugai. Ką jūs galite pasakyti žmonėms, kurie šiuo metu yra nepatenkinti savo darbu? Aš taip sakau, man yra 31 metai ir pagal amžių neatrodau. Tai reikia nebijoti siekti, kad ir kokio amžiaus esi, reikia nebijoti siekti savo svajonės. Tai ieškoti savęs tol, kol surasi ir pasiseks. Aurelija, ačiū tau labai už šį įdomų pokalbį. Buvo įdomu sužinoti tavo patirtį ir linkiu tau sėkmės naujame darbe. Ačiū.